dabar bus informacija keleiviam, norintam vykti. Žinai. Tai ką, Egidijau, istorija kartojas? Tai mano istorija, kurio nebėra apgaulės. Ar neatsibodo jums tą langą darinėti? Tai aš žiūri tave kas kart pro atvirą langą. Ir mano siela virpa. Dokumentus galit pateikti mašinos? Dokumentus. Išgirsti tą žodį šlūpų tavo saldžių. Kročiai, kokie dokumentai. Mašinos dokumentus pateikit? Kas yra tau? Ką sakai? Kročiai, ko nori? Dokumentus mašinos gal galiu pažiūrėti? Ką sakai? Kai nematai, aš ieškau. Bet jūs neieškote, Egidijau. Kad tu žinai, kad aš neieškau. Aš neieškau, aš galvoju. Bet jūs ir negalvojate. Aš žinai, kad negalvoju, kas tau negalvoja. Viskas supratau. Kas tau pasakė, kad aš negalvoju, kaip tu gali galvoti, kad aš negalvoju. Jums nėra jokinga, ką? Jūs esat viso to dalis. Jums nėra jokinga. Karočiai, aš jokių būdų nesakau. Aš jokių būdų nesakau, kad vairuot išgė. Aš galiu nufanginti ir jūs noriu nufanginti, žinai. Ta, kad aš nesakau, kad... Kad vairuoti išgers yra blogai. Tai yra... Jo, tai yra blogai. Bet policija irgi yra blogai. Nuolat kyla konfliktinė situacija su policija. Bet kur čia yra konfliktas? Čia yra konfliktas. Čia yra konfliktas. Karočiai, gerai. Negrybau, gerai grybau. Aš matau tave nuogą. Pupa, nuogą. Karočiai, kas sugalvoja, kad tai yra blogai? Va šitai yra blogai. Va šitas sugalvoja, kad... Prašau išlipti iš mašinos. Aš ne tau rodžiu. Prašau. Tau pasivaidėjo. Jeigu aš įtraukčiau čia savo Saulės miestą, tada galėtum, žinai, man nesprotą, bet... Come on. Nepatogram buvo. Žė. Im, kročiu, davai. Nu gerai, tik tai... Ką gerai? Kuo tu tokia žvaigždė čia pasikėlus, ką? Tai tu bus žvaigždė pasaulinė lyga. Tu parašyk man laišką iš savo kalapščio. Tai yra siaubinga. Tai yra siaubinga. Tau jau jūra iki kelio, ne? Jūra iki kelio. Kai tu perplauksi jūrą, kitam jos krante turėsi nieko, tik mane. Bet kaip tau mano naktis? Kaip tau mano naktis be mane? Duok rankas, aš valdau minės, tu duodi rankas man. Kročia, ačiū, kad žiūrėjai.